Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletreiteras K vadovas. Na ir šiandieną pašnekėsime apie antradienio sausio 17 naujienas ir įvykius. Taip. Šiandien turbūt daugam nepaslaptis, svarbiausia bene naujiena yra, tai būtent 13.45 Anglijos premjer ministrės Teresos May pranešimas apie Brexitą. Na ir iš tikrųjų tas pranešimas, sakyčiau, labai svarbus tiek Anglijos žmonėm, kurie, na, šiuo atveju nėra labai vieningi. Ir jeigu žiūrėt Didžiąją Britaniją, tai, kiek žinome, tik 52% buvo laimėta. Tai yra, galima sakyti, 4%, 52 prieš 48 buvo laimėta pasisakančių už Brexit. Ir šiuo atveju, na, 48%, tai yra beveik pusė Anglijos, vis tik tai liko toj pusėj, kur nenori būtent išstoti iš Europos Sąjungos. Ir vėlgi šitie dalykai, suprantama, jie šiek tiek, na, vyksta šioks toks susiskaldimas Didžiojoje Britanijoje, ir Teresos May pranešimas galbūt netgi turėtų ir suvienyti Didžiąją Britaniją. Dar viena svarbi naujiena yra iš Jungtinės Karalystės, jinai išeis 11.30, tai mažmeniniai pardavimai, gamintojų kainų indeksas ir infliacija. Tai vėlgi iš karto pasakau, 11.30 bus svarbios naujienos iš Didžiosios Britanijos. Reikia suprasti, kad, na, tos naujienos tikrai bus ganėtinai svarbios ir jų praleisdinėti, na, nereikėtų. Šiandien apskritai prekyba su Didžiąją Britaniją bus gana sudėtinga, nes naujienos gali būti iš vienos pusės geros arba prastos, iš kitos pusės, na, pasisakymas vėlgi gali kainos krypti, svaro nukreipti visai kitą linkmę. 15.30 bus Federalinio rezervų banko, na, gamybos indeksas, ir, na, bus pora pasisakančių, tai būtent Dudley 15.5 ir FOMC atstovas Brainardas. Na, Brainardas yra iš tų, iš karto pasakysiu, žmonių, kurie pasisako dažniausiai prieš palūkanų kėlimą. Taigi, tiek naujienos, manau, visiems aiškios kokios ir ką su jom daryt. Taigi, pažiūrim grafiką, na, su euru vėlgi pasižiūrėjau, vis tik tai buvo pramušimas į viršų iš esmės, ir galima sakyti to nedidelio trenduko, kuris buvo susidaręs. Na, vakar jisai buvo panašus, bent jau pradiniam etape, į trikampį, vėliau jisai virto tarsi, na, trenduko, atšoko, pramušė į viršų ir kaina išvažiavo viršų. Galima sakyti, net ir pasiekė beveik visus tikslus, kokie galėjo būti. Tai vėlgi, na, kilimui tolesniam eurui, bent jau šiam momentui, kažkokiu ypatingu galimybių aš asmeniškai nematau. Vis tik tai manau, kad mes jau esame kažkokiose tai viršūnėse. Na, 50 punktų, taip, tai yra ta vieta, kur galėtų sustoti tą kainą, tai būtent 1.07, bet stipresnio kažkokio kilimo bent kol kas aš, na, neįžvelgiu. Taip, ketvertukė, tai yra H4 grafike, jeigu naimsim štai šitas linijas, mes galim pamatyti trendą į viršų, kuris, na, jau tęsiasi, galim sakyti, ilgokai nuo sausio pradžios. Tačiau, na, nereikia būti, sakykime, žiūrėti iki vieną pusę, iš esmės yra tam tikrų aspektų, dėl ko euras, na, dar galėtų ir apsisukti atgal. Jena, tarp kitko, krenta toliau. Ir panašu, bent jau kurį laiką, kad jena, tiksliau ne jena, krenta doleris, krenta jenos atžvilgių. Ir panašu, kad kurį laiką jena bus silpnesnė už JAV dolerį. Na, vėlgi, nepamirškime, kad vakar bendras dolerio silpnėjimas surištas dar ir su tuo, kad amerikiečiai, jie neturėjo galimybės prekiauti. Amerikos rinka buvo uždaryta, Martino Luther Kingo diena, tai yra nedarbo diena viso Amerikoje. Ir suprantama, kad amerikiečiai šiandien neturėjo progos pasireikšti. Dėl to šiandien galim matyti kažkokius atšokimus. Na, bendrai žiūrint jeną, čia vėlgi, jeigu piešti FIBO, tai, kaip minėjau, iki 38 lygio būtų gana sveika korekcija, ir tai nei daug, nei mažai, dar maždaug apie 130 punktų nuo einamosios kainos. Tai vėlgi,
tie, kas norite ir nekantraujate, kada nupirkti jieną, tai manyčiau, kad šitie 112 kaina būtų ta optimalus pirkimas. Anksčiau pirkti, na, galbūt nereikėtų, kitą vertus, aišku, jeigu pasižiūrėsim štai šį trendą, kuris, na, gražiai matosi H4, mes esam jo apatiniai daly, na, ir nemaža tikimybė yra, kad nuo tos linijos apatinės palaikymo galėtų kainą atšokti. Tačiau, na, istoriškai mes žinom, kartais būna, kad papiešiami tam tikri spigliai ir kaina atšoka šiek tiek vėliau. Todėl skubėti tikrai nereikėtų. Svaras iš esmės vakar, na, atšokinėjo, galima sakyti, uždarinėjo tą gepą, kuris sudarė po savaitgalio. Gepas iš tikrųjų yra, na, santykinai, nei didelis, nei mažas, apie 200 punktų jisai buvo. Ir galiu pasakyti, na, istoriškai, tradiciškai tokius didelius gepus, kurie, na, būna tiesiog dėl kažkokių paėmų, juos dažniausiai uždaro. Ir jeigu žiūrėti bent jau, na, praeitos savaitės kainų žemumas, tai bent jau tas žemumas tikrai buvo pasiekę kainą šįryt. Ar toliau mes kilsim ir uždarysim pilnai tą gepą, na, iki uždarimo dar liko apie 70 punktų, bet čia jau daugiau nulems šiandieninės naujienos. Ir, na, šiandien reikėtų būti tikrai, tikrai labai atsargiem, su svaru, bent jau, na, net jeigu ir išeis 11.30 geros naujienos, nepamirškite, kad vėliau 13.45 bus Teresos May kalba. Po Teresos May kalbos, suprantama, galima kažką prekiauti, žinant, ypatingai, kai žinosime jau kainai pasakę. Šveicarijos frankas vėlgi brango JAV dolerio atžvilgiu. Na, ir čia bent jau kurį laiką aš stebiu, kad formuojasi H4 grafike pleištas. Tas pleištas irgi rodo, kad greičiausiai mes dar turėsim, na, kažkuriu momentu išėjimą iš to pleišto, ir dažniausiai iš pleišto, kaip minėjau, išėjimas yra virš. Kanados doleris, atkreipkite dėmesį, labai gražiai vakar buvo pakilęs iki tos pasipriešinimo, na, buvusios palaikymo linijos, kurią jau pramušė praeitą savaitę, penktadienį, ir šitoj vietoj vėlgi visi turėjo galimybę realiai parsiduoti USD Kanados dolerio valiuto porą. Pačioj, sakykime, vienoje geriausių vietų, na, ir šiuo atveju, netgi sakyčiau, kaip laikrodis sudirbo, suveikė pagal visą teoriją, pagal visą techninę analizę, traideliai, grįžimas prie pasipriešinimo linijos ir toliau yra kritimas. Vėlgi, na, tas kritimas, greičiausiai pirmas pats, na, sakykime, tikslas yra 1.3, bet manau, kad ilgoj perspektyvoj, tai yra metų bėgė, mes galbūt pamatysim ir 1.25, taip, tai, na, dabartinės kainos yra 530 punktų. Buvo vakar truputį pakritus kaina, bet kaip minėjau, jis gali kristi ir gali kristi iki 50 dolerių už barelį džiumos. Naujoji Zelandija irgi brango, na, vakar apskritai doleris, galima sakyti, pigo visų valiutų atžvilgių, tai vėlgi neišimtis į Naujoji Zelandiją, ten naujienų kažkokių nebuvo, na, ir šios dienos bent jau žvakė laikina yra pramušus tą slankių vidurkių šimtinę, tai yra 100 dienų slankių paprastą slankių vidurkį. Tačiau, na, neskubėkime, vis tik šiandien bus dar keletas naujienų, bus ir kelių FOMCO atstovų narių pasisakymai, kurie, na, tą kainą gali pakoreguoti. Kita vertus, Naujoji Zelandija, tiek Australijos doleris, matom, irgi kilstelėjo, ir tas kilimas, aišku, yra daugiausiai susijęs štai dėl šios, sakykime, šio instrumento, tai yra būtent aukso, ir tas aukso brangimas, na, kaip sakoma, jis neliko nepastebėtas. Dėl to suprantama, kad Australijos doleris pakilo. Euras jena lygiai taip pat kaip ir USD JPY pakrito, na, čia kritimas irgi viskas yra gana logiška. Kol kas, bent jau kaip minėjau, panašu, kad mes turėsim tą Fibonacci 38 lygio, na, iki 38% korekcija, ir vėlgi prie 120 maždaug reiktų jau galima pradėti galvoti apie pirkimus, kol kas dar, na, pirkti yra anksti. Euras GBP
Vėlgi įdomi formuluotė, na, galima sakyti, įdomu žvakių išsidėstymas. Gepas toks, na, pusiau, galima sakyti, uždarytas. Tačiau, na, čia situacija nieko naujo nepasakysiu, tas pats kaip ir su GBP USD. Šveicarijos frankas, Japonijos jena irgi atkartoja iš tikrųjų euro JP ir USD JP grafikus, todėl, na, čia tiesiog sulaukti reikiamų momentų ir atitinkamai tuo momentu galima būti bandyti papirkti. Taip, na, jeigu bendrai žiūrėt, tai vėlgi būtų maždaug ties 111 kaina, taip, čia pažymėta pas mane linija, tai vėlgi apie 150 punktų kritimas, o tada jau galim žiūrėti į pirkimą. Kągi, tiek būtų šiandieną, lauksiu, aišku, aš ir visiems linkiu, na, geros pirkybos, pas asmeniškai labai lauksiu Teresos mini pranešimą, na, o ką jinai pasakys, jau papasakosiu rytoj. Kągi, iki ir sėkmės.